Sveiki, aš Ignas. Nebijoju, kad informacijos ir įvairios kitos medžiagos dabar pirmiausiai ieškote internete. Taigi tikriausiai esate girdėję apie autorių teisės ir žinote, kad naudoti bei platinti viešai prieinamą kito asmens kūrinį be autoriaus leidimo yra nelegalu. Bet ar žinote, kad kai kurie kūrėjai geranoriškai sutinka, kad jų darbais tiesiogiai nepaprašė leidimo, naudotųsi kiti. Paskelbdamas savo kūrinį autorius gali iš anksto tiksliai nurodyti, ką leidžia su juo daryti ir ko ne. Tam skirta nepelno organizacijos Creative Commons sukurta išskirtinė viešų licenzijų sistema. Oficialią Creative Commons svetainę rasime adresu creativecommons.org. Šios organizacijos veiklos tikslas – paskatinti bendradarbiavimą ir kūrybiškumą, leisti visuomeniai nemokamai ir legaliai naudotis jau sukurtomis kultūrinėmis, mokomosiomis ir mokslinėmis vertybėmis. Žinote, kodėl tai svarbu? Labai paprasta. Jei autorius, individualus kūrėjas ar didelė leidybos bendrovė nenustato kitaip, visiems darbams automatiškai nuo jų sukūrimo momento galioja vadinamoji autoriaus teisė. Tai reiškia, kad be konkretaus autoriaus sutikimo kopijuodami ar pakartotinį naudodami bet kokią internete rastą medžiagą, nuotraukas, garso ar vaizdo įrašus, straipsnius ar jų dalis, pažeidžiame įstatymą. Mano minėta numatytoji autoriaus teisė yra naudinga daugumai kūrėjų, bet yra ir tokių, kurie nori, kad jų darbai nebūtų ribojami šios teisės ir kad jais būtų kuo plačiau dalyjamasi, kad jie ką nors įkvėptų, suteiktų žinių ar būtų kitaip naudingi. Tokie kūrėjai savo teisėms saugoti renkasi Creative Commons licenzijas, kurios iš esmės skiriasi nuo tradicinių autorinių, angliškai copyright, nes riboja tik tam tikras licenzijuoto darbo naudojimo teisės. Originaliame šių licencijų komplekte visos pagrindinės kūrybinio darbo naudojimo teisės yra dovanojimos. Attribution – priskirimas – reiškia, kad būtent šio autoriaus sukurtas darbas gali būti kopijuojamas, platinamas, rodomas su sąlyga, kad jis bus priskirtas autoriui taip, kaip tai apibrėžia autorius arba licencijos davėjas. Share alike – analogiškas platinimas – reiškia, kad visi darbai sukurti perrašinėjant, permaketuojant ar kitaip redaguojant pirminį darbą, turi būti priskirti analogiškai arba kitai suderinamai licencijai. Tarkim, jeigu autorius pageidauja, kad jo darbas nebūtų naudojamas komerciniais tikslais, visi išvestiniai darbai sukurti remiantis šiuo jo darbu taip pat negalės būti pardavinėjami. Non-commercial ženklas nurodo, kad kūrybinis darbas gali būti kopijuojamas, platinamas, rodomas, taip pat naudojamas išvestiniams darbams, bet nenaudojamas komerciniais tikslais. No derivative works reiškia jokių išvestinių darbų. Kitaip sakant, tokį kūrinį galima kopijuoti ir laisvai platinti, tačiau neleidžiame juo remiantis kurti naujų, antrinių darbų. Suderinus šias licencijų sąlygas, gaunamos 6 naudojamos licencijos. Priskirimo ir analogiško platinimo, priskirimo be išvestinių darbų, priskirimo ir nekomercinio platinimo, priskirimo ir nekomercinio bei analogiško platinimo, priskirimo ir nekomercinio platinimo bei išvestinių darbų. Svarbu suprasti, kad Creative Commons licencijos nėra alternatyva saugomoms autoriaus teisėms. Jos veikia kartu su autoriaus teisėmis, tik, kaip matote, taip patikslinamos kūrinio naudojimo sąlygos. Kad užtikrintų visuotinį šių licencijų galiojimą, Creative Commons bendradarbiavė su viso pasaulio intelektinės nuosavybės ekspertais. Taigi dabar pažiūrėkime, kaip rasti tokių licencijuotų darbų. Tam patogiausia naudoti svetainės paiešką. Naršydami šioje svetainėje, kaip dabar, galime spausti šią nuorodą. Kitu atveju tiesiog į naršyklės langelį įveskite adresą search.creativecommons.org. Naudodami šią paiešką, susietą su didžiausiomis sistemomis Google, Yahoo bei kitomis, greitai ir lengvai surasime nuotraukų, muzikos, knygų, mokomosios medžiagos ir dar daug visko, kuo galėsime laisvai dalyti su kitais ar pritaikyti, perkurti, panaudoti, kurdami kažką savito. Pavyzdžiui, mano brolis neseniai geografijos pamokai turėjo parengti referatą apie užterštumą. Taigi paprašė manęs padėti susirasti tinkamų iliustracijų. Paieškos laukeliai angliškai rašau užteršimas, tai yra pollution, ir pasirinkus skirsnį Flickr. Tai viena garsiausių nuotraukų publikavimo svetainių.
Matote, kiek daug tiesiogiai mano užklausą atitinkančių rezultatų. Ši atrodo tinkama. Jau žinome, kad tokia sąlygų kombinacija reiškia leidimą kūrinį kopijuoti ir naudoti išvestiniams darbams bei analogiškai platinti, tik negalima jo pardavinėti. Vadinasi, pranešime ir pristatyme šią nuotrauką naudoti tikrai galima, nepažeidus autoriaus teisių. Galiu pasirinkti norimos nuotraukos dydį, bet šiuo atveju man gana pateiktojo, taigi tiesiog spaudžiu Download the Large Size, tada įrašyti ir pervadinęs įsaugau ją savo kompiuteryje. Analogiškai savo naudojimui į kompiuterį galite parsiųsti pačių įvairiausių nuotraukų. Prie kiekvienos pasirinktos matysite, ką jo savininkas leidžia daryti. Taip pat patogu ieškoti ir muzikos, nesvarbu ar norite tiesiog pasisiųsti ir klausytis, ar naudoti pavyzdžiui kūrimo filmo fonai, o gal ieškote melodiją savo dainai. Be to, su Creative Commons rasite garso įrašų, kuriuos galėsite perkurti, maišyti ir jungti. Taigi, išmėginkime. Paprasčiausia paieška pradėti, tam skirtame laukelėje įrašius reikšminį žodį ar norimo muzikos stiliaus pavadinimą ir pasirinkus skirsnį Google arba Yahoo. Taip gausite garso įrašų iš viso žiniatinklio. Bet šį kartą noriu atkreipti jūsų dėmesį į Jamendo. Tai pasaulinis socialinis tinklas, siūlantis nemokamai ir legaliai siųstis visokiausios muzikos. O žymų pasirinkimas, kaip matote, tikrai nemažas. Spustelėję konkrečią žymą, susiaurinsime paiešką. Man visai neaktualu komercinis muzikos naudojimas, neketinu nieko parduoti, taigi pažymiu tik šią varnelę. Ties kiekvienu užklausą atitinkančiu albumu pateikiama daugiau informacijos. Iškart galima pasirinktą įrašą perklausyti, spaudžiam play simbolį. Man tikrai patinka tai, ką išgirdau, taigi pasiųsiu šį albumą į kompiuterį. Čia dar kartą įsitikinu, kad albumo autoriaus teisės saugomas Creative Commons licencija, leidžiančia man jį turėti ir naudoti, bei keisti nepažeidžiant nustatytų sąlygų. Nepasirodžius failo siuntimo langui automatiškai, spauskime šią nuorodą. Toliau spaudžiu įrašyti ir išsaugau. Puiku, jis jau mano fonotekoje. Papildykite savo ir jūs. Klausydamas gitarų muzikos ir pats užsimaniau išmokti groti. Nagi pažiūrėkime, gal iš pradžių pavyks rasti kokį mokamą vaizdo klipą, kelčiau į savo tinklaraštį, kad ir draugai galėtų pamatyti. Vėl pasinaudosiu bendrąją paiešką, tik šį kartą renkuosi skirsnį blip.tv, kur sukaupta daugybė vaizdo epizodų, televizijos laidų ir kitų įrašų. Jei vaizdo epizodų komerciniais tikslais nenaudosime, varnelę nuimkime. Pabandykime pažiūrėti pavyzdžiui šį. Na, kol sugebėsiu taip profesionaliai groti, dar turės praeiti kiek laiko. Bet įrašas tikrai geras ir praverš ateityje. Tad įsitikinu, kad licencija leidžia jį naudoti ir spaudžiu parsisiųsti. Na štai, parodžiu jums pagrindinį licencijuotų darbų paieškos principą. Taigi dabar patys nesunkiai rasite ne tik nuotraukų, garso ir vaizdo įrašų, bet ir įvairiausios kitos medžiagos. Tarkim, knygų, citatų, žiniasklaidos informacijos. Juk sakoma, kad visa nauja kūryba paremta kūriniais iš praeities. Bet būkime sąžiningi, pasitelkdami kitų idėjas ir kūrybos darbo vaisius. Juolab, kad šiandien tai visai paprasta –